Sostinės krepšinio mokyklos auklėtiniai dieninę stovyklą pasitik vasarą su SKM uždarė šildami X-Planet pramogų arenoje. Į svečius pas jaunosius krepšininkus atėjo ir profesionalai. Vilniaus Sakalų gynėjas Augustas Pečiukevičius ir Panevėžio Lietkabelio aukštaūgis Osvaldas Matulionis. Lietuvos krepšinio lygoje rungtyniaujantiems krepšininkams jaunieji stovyklautojai metė ne vieną iššūkį. Matulioniui teko varžytis kopime į alpinizmo sieną, Pečiukevičiui metimu į krepšį rungtyje. Nors šiuose pramogose geriau sekėsi profesionalams, tačiau paskutinėje rungtyje stovyklautojai buvo kur kas greitesni. X-Play ir X-Rock kliučių ruožė aukštaūgiai krepšininkai nerangiai skynėsi kelią į priekį ir turėjo pripažinti 10-mečių pranašumą. Osvaldai, tavo pirmieji įspūdžiai, ką tik įveikė Vilniaus Sakalų lyderį Augustą Pečiukevičių. Nu kaip, nu, sakyčiau, daug sunkiau negu fizinio parengimo treniruotės. Bandysiu čia gal dažiau biškai ateinti pasportuot, o jeigu čia toliau taip pat nesiseks, tai bandysiu krepšinio aikštelį gal kažką geresnį nuveikti. Nei medžius. Yeah. Sakai, medžius ir kapinėti yra? Yra sunkiau negu krepšinio aikštelį tikrai. Tai buvo paskutinė pasitik vasarą su SKM antros pamainos diena. Kita savaitė stovykla baigsis ir vaikai kelsis į pajūrį.